Tai treneri, kaip galėtumėt apibendrinti šiandienos rungtynės? Šiek tiek geriau, negu prieš tai buvo. Matosi jau ir fiziškai turbūt atsigaunam ir kažkoks braižas atsiranda žaidimo. Tai, bet yra niuansų ir komponentų žaidimo, kuriuos tikrai mums reikia dar pataisyti. Ir šiandien komandai negalėjo padėti Tadas Kumeliauskas. Kaip, gal galite pasakyti, kas jam atsitiko ir kaip sekėsi užpildyti šitą netektį? Trauma šiokia tokia, bet jau sekančios varžybose tikrai jisai žais. Ir būsim pilnos sudėties. Dabar jaunai žaidėjai užpildėm ir jauni žaidėjai stengiasi rodyti savo vertę ir kad jie gali ir nori būti šitoj komandai. O ar po rungtynių neliko tokio šiek tiek apmaudo, nes pagal metimų skaičių ir tikrai susikurtų progų turėjo energiją nemažai, ar galbūt čia truputėlio sėkmės buvo reikalas? Tai čia vienas iš komponentų, kuriuos reikia mums pasitempti, tai taip, momentais tikrai nepasakysiu, kad mes nusileidom, momentais komanda priešininkų buvo gal šiek tiek greitesnė, bet pagal sukurtais momentais tikrai nepasakyčiau, kad mes labai nusileidom šį. Ir rungtynių pabaigoje paėmėt time-outą ir tuomet pakeitėt vartininką, tačiau vėl turėjot atkeisti, nes varžovas turėjo išmetimų vidurį, tačiau vėliau nesisekė vėl įvesti, pakeisti vartininko. Kaip galėtumėt tą planą po minutinį apibūdinti? Tai planas įsitvirtinti varžovų zonai, pakeisti vartininką ir žaist daugumoje, tai kol buvom varžovų zonai, tą vykdėm, kai rungtynės persikėlė vidurinę zoną, kad nerizikuoti. Vartininką atgal pakeitėm ir tikėjausi, kad vėl užsikabinsim polimo zoną ir vėl žaisim daugumoje. O dabar turėsit poro savaičių pertrauką ir tuomet seks dvi varžybos su Talino Panther ekipa. Tai yra nauja ekipa OptiBet Baltijos lygoj. Ką žinote apie juos ir kaip ruošitės? Tai žinom, ten irgi daugelį žaidėjų iš Estų rinktinės, daugelį žinom. Žiūrim video, kaip jie žaidė, su Kauno žaidė, matėm. Tai čia turbūt priešininkas, su kurio irgi reikės kautis ir stengsimės laimėti. Tai čia tikrai šiais metais nėra lengvų rungtynių. Visose rungtynės reikia žaisti maksimum, norint pasiekti rezultatą. Ačiū.